Sakykite, prašau, kodėl vyrai taip sunkiai supranta savo žmonas? Matote, santykiai yra toks komplikuotas dalykas ir tikrai nėra taip, kad tu atsiverti į Bibliją, kažkokią eilutę perskaitai ir štai tau yra formulė, kuri tinka visiems gyvenimo atvejais, ypač kai mes kalbame apie santykius. Ir nors raštas kaip po toks, jo tiesos yra absoliučios, bet kai mes turime reikalą su gyvais žmonėmis, vienus dalykus jie kalba, kitus galvoja, dar kitokie yra širdies motyvai, kiekvienas turi savo baimių ir savo nuostatų iš ankstinių požiūrių. Bet tiesiog noriu pasakyti, kad jeigu mes savo širdyje pasiduodame ir nebesitikime, nieko gero, jokių gerų pasikeitimų savo santokos gyvenime, savo meilės gyvenime, dažniausiai įvyksta toks dalykas, tu arba kovoji, arba pabėgi nuo situacijos. Ir kaip galima pabėgti? Yra įvairių būdų. Galima tiesiog ignoruoti santykius, ignoruoti tą žmogų, nebebendrauti, užsidaryti ir ta prasme nedaryti daugelio dalykų, kurie iš tikrųjų padėtų išspręsti tarpusavio problemas. Arba tokioje pat situacijoje galima pradėti kovoti. Kaip yra kovojama? Aš naudosiu jėgą. Aš pasieksiu tai, ko noriu, nes naudosiu jėgą. Jeigu nepadės atvira jėga, vadinasi, naudosiu manipuliaciją, apmeluosiu, išversiu kitaip, bet vis tiek pasieksiu, ko noriu. Ir aš priversiu tave būti tokiu asmeniu, kokiu aš noriu, kad tu būtum, su kuriuo man bus patogu gyventi. Ir be abejo, taip elgiasi tiek vyrai, tiek moteris, tiesiog kai vyrai taip elgiasi, tai yra vienaip išreikšta, kai moteris taip elgiasi, tai yra išreikšta šiek tiek kitaip. Tada užduosiu kitą klausimą. Jeigu aš nuolat ir pastoviai konfliktuoju su savo sutuoktiniu, vieną dieną ramybė, kitą dieną karas, ir taip tęsiasi daugybę metų. O Biblija sako, kad mes galime viešpatauti šitame gyvenime. Tai kaip aš galiu viešpatauti, jeigu mano šeimoje su artimiausiu žmogum va tokie santykiai, nors abu mes tikime, abu mes krikščionis? Taip, geras klausimas ir reikėtų nagrinėti šitą temą, kaip aš savo santykiuose, artimiausiuose santykiuose, galėčiau gyventi kaip karalius. O kaip gyvena karaliai? Kai nereikia vartoti grubios jėgos, kai nereikia manipuliuoti, kai nereikia meluoti. Nors be abejo, daugumai pasaulio valdovų tai nėra taikytina. Jie kaip tik užimdami valdžios pozicijoje naudoja tiek grubę jėgą, tiek prievartą, tiek meluoja ir manipuliuoja, kad pasiektų tai, ko nori. Bet mes kalbam apie karaliavimą iš Dievo pusės, apie tai, kad per mūsų gyvenimą matysis dangaus karalystė, kuri veikia kitokiais principais. Ir toks gyvenimas yra įmanomas ir Dievo žodis aiškiai mums surodo tą kelią. Ir aš manau, kad tam, kad gyventume šitokį gyvenimą, reikalingi tokie prerekvizitai, iš ankstinis pasiruošimas. Vadinasi, aš turiu suprasti, kaip Dievas mato santoką ir vyro bei moters tarpusavę santykius. Be šito suvokimo, teisingo suvokimo biblinio, neįmanoma karaliauti gyvenimą ir visų pirma karaliauti savo santokoje. Taigi, Dievas mato santoką, vyro ir moters santykius, tos šventus santykius, kaip didelės vertės perlą, kaip tai, ko reikia siekti, kas turi didžiulę vertę. Ir dažniausiai poros santykiai, aš kalbu apie tokius normalius, sveikus poros santykius, prasideda nuo to, kad tiek vienas, tiek kitas mato tą kitą savo pasirinktai partnerį kaip didžiulę vertybę. Tu man esi tas perlas, dėl kurio aš galiu palikti visą kitą. Bet eina gyvenimas su savo iššūkiais, mes susidurime su daugybe skausmo, atstumimo, atsiranda žaizdos. Ir žiūrėkit, praėjo kažkiek metų ir va tas žmogus, dėl kurio tu anksčiau galėjai viską palikti pasaulį, kuris tau buvo geresnis už visus, už 10 000, kažkaip jis tau nublanko. Dabar jis nebėra nei toks svarbus, nei toks vertingas. Ir tu pradedi elgtis su tuo savo brangiausiuju, kaip su tuo, kas savaime suprantama, kaip su baldu savo, sakysime, bute. Ir tu, kai tau reikia, tiesiog išspaudi iš jo viską, kad tavo asmeniniai poreikiai būtų patenkinti. Kad jis tave padarytų laimingu. Ir va, kai santykiai ateina va į tokią stadiją, tada tas poroje, kuris yra brutualesnis, negailestingesnis, nuožmesnis, jis gauna tai, ko nori, kito asmens sąskaitą. Taigi, tas žmogus gali naudoti jėgą, meluoti, manipuliuoti, žodžiu, turėti tos įtakos svertus, kad išspaustų iš savo partnerio tai, kas į gyvenimą patenkins. Bet žinote, kas yra įdomu?
Tai, ką tu gyvenime pasieki jėga, naudodamas jėgą, niekada iš tikrųjų tavęs nepatenkina. Ir galiu pasakyti, jau daugybę metų, kai supratau šitą tiesą, aš nenoriu, kad bet koks žmogus man kažką darytų dėl manęs, iš pareigos, dėl to, kad reikia. Ir aš kalbu ne tik apie santuoką, aš kalbu apie draugus, bendradarbius. Todėl, kad tai, kas gimsta iš prievartos, tai nėra iš meilės. Ir tai neturi išliekančios vertės. Dažnai būna taip, kai aš būnu apsikrovęs darbais ir nesuspėjau kažko padaryti. Prašau žmonos, sakau, klausyk, gal tu galėtum va, tą ir tą dalyką padaryti dėl manęs, jeigu tu gali, jeigu tau nesunku. Ir dažniausiai, kaip bebūtų išsiemusi, dažniausiai jinai išpildo mano prašymą. Ir ji taip elgiasi todėl, kad toks yra jos charakteris. Ji visą laiką taip elgiasi. Bet žinote, niekada nebūna taip. Jinai sukandusi dantis padaro, kadangi taip reikia, kadangi aš prašiau, o po to pykstant manęs ir mane baudžia. Vat kai yra toks elgesys, tai nėra meilė. Grįšiu prie klausimo. Vat jeigu mes gyvename taip tikintis, vieną dieną mušomės, kitą dieną susitaikome ir tai tęsiasi daugybę metų, apie kokią laimę galime kalbėti, argi aš galiu būti laimingas tokiuose santykiuose. Tai noriu pasakyti, jeigu tu galvoji, kad tavo laimės šaltinis yra kažkoks žmogus, net jeigu tai yra tavo sutuoktinis, tu jau suklydai. Jeigu tu galvoji, kad kažkas, kažkoks žmogus turi padaryti tave laimingu, vadinasi, kažkas ne tai, kas turėjo įvykti, įvyko tavo širdyje. Vadinasi, tu galvoji, kad tie kiti žmonės, ar tavo sutuoktinis, ar tavo vaikai, nežinau kas dar, vadinasi, tai yra tie žmonės, kurių rankose yra tavo laimė. Ir jeigu jie tau nedodo tos laimės, taigi tu ir negali būti laimingas ar laiminga. Ir vadinasi, tokia nuostata, tokia pozicija pateisina tavo pyktį, tavo žiaurumą, tavo nervuotumą, nes taigi jie tau nedodo tai, ko tu nori, laiminga tavęs nedaro. Ir tu dėl to gali būti pykti, nelaiminga, būti susiraukusi, nes taip tavo laimė priklauso nuo kitų žmonių. Ir todėl tu turi pateisinamas priežastis meluoti, manipuliuoti, kažką padaryti, kad jie duotų tau tos laimės trupinėlį. Nes jie patys nenori to daryti. Kai Dievas savo žodį kalba apie meilę, įdomu yra tai, kad hebrajų kalboje yra tokios keturios meilės sąvokos, o graikų kalboje mes jas randame tris. Daugelis graikišką žodį agapė verčia besąlyginę Dievo meilę, nors iš tikrųjų netokia yra pirminė jo reikšmė. Ir remdamėsi tuo, kaip supranta tą agapę, meilė, kuri neturi sąlygų, jie sako, vidnas, aš tave mylėsiu taip nepriklausomai nuo to, kaip tu su manimi elgiesi. Ar tu mane mindžiosi, ar tu į mane koją šluostysiesi, ar tu mane visiškai pajuoksi, ar tu mane išduosi, ar tu mane atstumsi. Ne, agapė meilė yra be sąlygų ir aš tave taip mylėsiu, nepriklausomai nuo nieko. Ir dažniausiai toks žmogaus pasirinkimas, ir ypač dar, kai jis randa žodį agapė ir mano, kad tai reiškia besąlyginę meilę, reiškia tiesiog priedangų, už kurios slepiasi labai nesaugus žmogus, kuris bijo, kad jie atstums. Ir jis sako, štai aš radau Biblijoje pasiteisinimą, nesvarbu, kaip su manimi elgiesi, nesvarbu, kad tu manęs nekinti, nesvarbu, kad tu manęs nenori, nesvarbu, kad aš tau nepatinku, nesvarbu, kad visas tavo elgesys demonstruoja, kad aš tau nieko nereiškia, aš tavęs niekada nepaliksiu, nes aš esu iš tikrųjų nesu niekam reikalingas. Ir jie vadina tai besąlyginę meilę. Iš tikrųjų tai yra priklausomybė. Nes žodžio agapė pirminė reikšmė reiškia, koks tu man esi brangus, kaip aš tave vertinu, tu esi brangenybė, kokia didžiulė yra tavo vertė mano akise. Pagalvokit apie tai, tai yra labai svarbu. Dievas pamilo pasaulį, vadinasi, Dievas labai vertino pasaulį. Jam buvo brangus pasaulis žmonės, kurie gyvena pasaulyje. Žodis agapė reiškia laikyti kitą labai didelės vertės labai brangiu, suteikti jam didelę vertę. Laikyti jį labiau brangiu negu pats savo esi. Ir todėl meilė, išreikšta meilė, visos meilės išraiškos, mes kalbame apie meilę, taip kaip apie ją Dievas kalba, iš tikrųjų visada demonstruoja, koks tau vertingas ir koks brangus yra tas asmo, kurį tu myli. Visi meilės veiksmai turėtų tai demonstruoti. Tu man esi labai brangus, tu esi brangesnis už viską. Aš tave labai vertinu. Štai ką reiškia mylėti. Ir kai Jono Evangelijoje yra kalbama apie tobulą meilę, iš tikrųjų hebrajų kalboje ten vartojami
ten vartojamas vienas žodis, bet jo nebuvo kaip išversti graikiškai vienu žodžiu, todėl vertėjai pridėjo kaip tobula meilė. Taigi tai, kas išversta kaip tobula meilė, reiškia ne tik, kad aš tave taip branginu. Mano visas elgesys nukreipęs į tave rodo, koks vertingas tu esi, bet tai reiškia ir tai, kad tavo širdis atsiveria, tu priimi tokį mano požiūrį ir elgesį ir po truputėlį laisvą valią pradedi man tai gražinti ir gaunasi tas toks ratas. Kai vienas gauna, kitas atiduoda, vienas gauna, kitas atiduoda, vienas gauna, kitas atiduoda. Ir tai nesibaigia, vat tas žodis yra išverstas kaip tobula meilė. Tada norėčiau jūsų paklausti, o ką daryti, jeigu aš savęs nemyliu, jeigu aš savo negaliu atleisti, ar aš tada galiu mylėti kitus? Dažniausiai, kai žmogus pats savęs nevertina, pats savęs nebrangina, vadinasi, jis nesuvokia be abejo, kaip Dievas jį žiūri, nes tavo vertė yra iš tikrųjų Dievo požiūrė į tave, ne tik požiūrė, bet jo būtent veiksme, kuris dėl tavęs buvo atliktas per Kristaus auką. Tai reiškia, kad tavo vertės neapsprendžia tai, ką tu padarėjai, tavo elgesys. Ir galbūt žiūrėdamas savo gyvenimą, tu vat nelabai ir turi savęs už ką vertinti, jeigu pasižiūri, ką tu čia nuveikiai, ko tu čia nenuveikiai, bet Dievo akise tu buvai vertas Kristaus gyvybės, Kristaus aukos. Vat į tai atsiremdamas, tu turėtum suvokti savo paties vertę. Tam tikra prasme, tavo kaip žmogaus, kaip asmens vertė, nu kaip nepriklauso nuo tavęs paties, tai priklauso nuo to, kokį vertingą Dievas tave mato. Vat jeigu apie save taip pradėtum galvoti, tai būtent susitvarkytų ta giliausia vidinė žaizda ir žmonės išgytų iš daugybės kompleksų. Ir išmoktų priimti meilę, Dievo meilę, kuri visada yra juos nukreipta. Bet kol žmogus nelaiko savęs vertu, jis laiko save niekuo. Jis meldžiasi, jis prašo Dievo, jis nesupranta, kodėl nieko negauna. Bet jis nieko negauna ne todėl, kad Dievas jo nelaiko vertu ir Dievas neduoda, bet todėl, kad jis pats save laiko nevertu ir dėl to nesugeba priimti. Ir gyvena nelaimingas. Taigi, pirmas dalykas, iš tikrųjų, ne mes patys nustatome savo pačių vertę, Dievas ją nustatė. Dievas ją nustatė. Ir tai yra pradinis taškas, nuo kurio turėtų prasidėti, kaip sakant, kelionė į save. Ir labai dažnai tau reikės pasakyti taip, kaip ir aš kalbu, Dieve, aš nesijaučiu gerai. Iš vis aš jaučiuosi kaip kažkoks nelaimelis. Kaip žmogus, kuriam nesiseka, aš nežinau, ką reikia daryti mano gyvenime, bet Dieve. Aš žinau, kad tu esi tiesa ir tai, ką tu sakai, yra tiesa. Ir jeigu tu sakai, kad aš buvau vertas tavo sūnaus aukos, vadinasi, aš turiu tą vertę. Nepriklauso nuo to, kaip man atrodo ir kaip aš jaučiuosi. Aš pasirenku kaip tiesą tavo požiūrį, o ne savo savijautas ir ne savo gyvenimo istoriją. Ir būtent, kai mes sugebame priimti tikėjimų Dievo požiūrį į save ir suprantame, kad mes esame vertingi, nes Dievas taip sako, Dievas mums tai rodė, va tada mes pradedame ir kitose žmonėse išvelgti vertę. Ir mums nebereikia taip skaudžiai ir liguistai priklausyti nuo jų, patikom, nepatikom, myli, nemyli, priėmė, nepriėmė. Tai o kaip tada atsakyti man tokį klausimą, kai žmonės klausia, aš suprantu, kad Dievas mane priima ir aš jam patinku, kai aš jį atspindžiu. Kai aš atspindžiu jo šlovę, kai aš atspindžiu Kristų. Bet kiek kartų savo gyvenime aš elgiuosi nuodėmingai? Man yra tiek įpročių, aš nesusidoroju va su tais ir su tais dalykais. Tai ką Dievo aš vis tiek patinku? Tai kurią manęs dalį Jėzus iš tikrųjų myli? Ta dalį, kuri yra atpirkta, kuri atspindi jį, arba ta dalį, kuri niekaip neišlipa iš savo senų įpročių, savo nuodėmių, savo ydų? Žinote, kodėl sunku atsakyti tokį klausimą? Todėl, kad vat, iš to klausimo, kurį jūs išsakėte, praktiškai nei vienas teiginys, jo negaliu pagrįsti Biblija, negaliu pagrįsti Dievo žodžiu. Taip jau yra, kad daugybė žmonių nesivargina patys asmeniškai skaityti rašto ir pažinti tiesos. Jie tiesiog sakysi, eina į bažnyčią ar klauso pamokslų internete ar dar kažkur ir priima kaip gryna tiesą visiškai be kritikos. Ir paskui tais teiginiais bando vadovautis gyvenime,
net nepasidomėję, ką to pačiu klausimu, sakysime, kalba Dievo žodis. Kad sakysime iš to, ką jūs dabar pasakėte. Visų pirma, tu nebeturi tų dviejų pusių. Tavyje nėra vienu metu ir senos, ir naujos prigimties, jeigu jau kalbėtume apie tai, ką žodis sako, o ne tai, kaip tavo atrodo, ar ne tai, kaip tave kažkas išmokė. Ir pats klausimas, tai kurią manęs pusė Jėzus myli, tai vat įdomu, ką ta žmogus laiko meilė. Nežiūrėkite, Biblija aiškiai sako, kad Dievas pamilo mus, kai mes tebe buvome nusidėjėliai. Tai vienas Dievas pamilo mus tada, kai mums jie nebuvo, at nieko to šviesaus, suprantate? Ir kai aš dar nepažindamas Dievo, nu, neturėdamas jo asmenio kontakto, pardavinėjau vaikams ir paaugliams narkotikus ir iš to užsidirbdavau neblogų pinigų, Dievas mane mylėjo ir Dievas mane mylėjo tada taip pat, kaip myli mane dabar. Ir noriu priminti, kad iš tikrųjų meilė yra tolygi tavo vertei. Jeigu Dievas tave myli, vadinasi, jis tave brangina ir vertina. Tai va, jeigu taip suprastume Dievo meilę, mums paaiškėja, kad Dievas mus taip pat vertino ir brangino dar tada, kai buvome nusidėjėliai, ir lygiai taip pat ir dar daugiau jis vertina ir brangina mus dabar, kai priėmėme jo sūnų. Ir man akivaizdu, kad žmogus uždavė šitą klausimą, neturi jokio tokio, nu, kaip teisingo biblinė prasme požiūrio į Dievą, nesupranta, ką reiškia Dievo meilė, ir jis pats gyvena pasmerkime. Ir aš dabar jokiais būdais nesakau, kad reikia nuodėmiauti, nes tau nieko už tai nebus. Vis tiek Dievas mane myli, tai koks skirtumas, kaip mes gyvenam, aš kalbu ne apie tai. Bet tikėjimas visada sutinka su tuo, ką kalba Dievo žodis. Nepriklauso nuo to, kaip tau atrodo ir kaip tu jautiesi. Ir net jeigu aš nematau, kaip Dievas mane myli, net jeigu aš nejaučiu, vis tiek jis mane myli, nes tai yra tiesa, o jo žodis yra tiesa ir taškas. Ir čia nebėra pasirinkimų, mes arba tai priimam tikėjimu, arba nepriimam ir viskas. Ir po to, kai priimame tikėjimu tiesą, mes matome pasikeitimus. Mes negalime laukti pasikeitimų, matomam pasaulyje, o po to patikėsime, ar tai yra tiesa. Tai yra absoliučiai kūniškas požiūris ir Dievo karalystės neveikia. Ir čia yra dar tokia slidi vieta. Jeigu aš sakau, kad aš nematau, kad Dievas mane myli, nejaučiu aš tos Dievo meilės, nu nejaučiu. Vadinasi, aš pats sau randu pasiteisinimą, dėl ko aš galiu nemylėti kitų žmonių. Nes manęs nieks nemyli, vat pavyzdžiui, Dievas manęs nemyli. Tai kodėl aš turiu kitus mylėti? Iš kur čia pas mane tas gerumas, tas atlaidumas, ta meilė? Nejaučiu aš, kad Dievas mane brangintų. Tai kodėl aš čia dabar turiu kitus branginti? Aš pats esu niekam nereikalingas ir kiti yra tokie. Ir viskas. Taigi svarbiausias pasirinkimas. Ar aš pasirinksiu pripažinti tai, ką Dievo žodis kalba, labiau negu ką kalba mano emocijos, mano jauksmai ir savijautas? Arba aš sakysiu, kad Dievas yra melagis. Parašyta, kad myli, nu bet nejaučiu, kad myli, vadinasi, nemyli. Kaltė ir pasmerkimas dėl to, kad patys save smerkiame, dažną kartą tampa mūsų pasiteisinimu nebendrauti su Dievu, nesertinti prie jo, nesimelsti, neskaityti rašto, nes aš blogai jaučiuosi. Kažkaip viskas yra ne taip. Dievas nenori su manim kalbėtis, jis seniai su manim nesikalba. Ką aš eisiu tą maldą? Taigi tu pats sau darai pasiteisinimus ir tau netgi yra naudinga blogai jaustis, nes tai yra pasiteisinimas nebendrauti su Dievu, neiti į šviesą ir nesikeisti. Ir galiu pasakyti, kad daugybė žmonių pasirenka pasiteisinimus, kad galėtų gyventi kaip gyvena ir darytų tai, ką jie daro. Vietoj to, kad susidurtų su tuo iššūkiu, kurie mato Dievo žodį, kad Dievas jos myli. Ir atsiliepdami į tą iššūkį, išdrįstų to patikėti. Nes tada reikės padaryti tą sprendimą, ar aš pasitikėsiu Dievo žodžiu, tą nematomą, neregimą realybę, ar aš visgi pasiliksiu ten, kur aš esu. Ir toks žmogus visada gyvens baimėje. Nes tobulo meilė švaro baimę, o jis nepriima meilės. Jį visada persekios blogos nuojautos, kad neišėjęs, nepasiseks, ateitis kažkokia miglota, kad gyvenime būtinai kažkas atsitiks ne taip. Norėčiau, kad mes dar grįžtume prie santokos temos. Mes jau kalbėjome, sakysime, gyvena krikščionis, tikinti šeima, bet jie pastovi nesutaria. Pastovi yra konfliktos, pastovi kivirčiai ir kovos.
ir pasklausai žmonos, žmona yra teisi, pasklausai vyro, vyras yra teisus. Ir vat niekaip neišeina, neišeina jums gyventi harmonijoje. Ką jūs patartumėte? Greičiausiai aš tokiem žmonėm pasakyčiau, kad jie visgi nepadarė Jėzaus Kristaus savo gyvenimo viešpačiu. Ir ta tikroji kova iš tikrųjų yra ne tiek kova vienas su kitu, kiek jie kiekvienas atskirai kaunasi su Dievu, su jo viešpatyste, su to, kad Dievo yra viršus kiekvienoje situacijoje ir jų gyvenime taip pat. Biblija sako, kad nereikia nešti to paties jungo su netikinčiu. Ir tradiciškai šitą raštų vietą taip komentuoja, kad žodžiu, nereikia tuoktis, jeigu vienas tikintis, kitas netikintis. Bet šitą raštų vietą kalba nepalyginamai daugiau ir plačiau. Žiūrėkite, ką reiškia jungas. Jungas reiškia, kad du turi būti harmonijoje. Nu, šiais laikais mes galbūt nematome tų jungų, bet vat senoviai, kai kinkydavo skisim jaučius ar ten gyvulius į jungą, tai tam, kad tie galėtų gyvuliai galėtų judėti kartu, jie būtinai turėjo judėti sinchroniškai. Jungas neleisdavo vienam stovėti, kitam vaikščioti. Tai abu turi arba stovėti, arba eiti. Negalėjo vienas eiti greitai, kitas lėtai. Jungas reiškia, viskas turi būti sinchroniška, harmonizuota. Nebereikalo Jėzus pasakė, paimkite mano jungą, nes mano jungas yra švelnus, o našta lengva. Ką reiškia paimti Jėzaus jungą? Sako, tegul jūsų gyvenimas būna sinchroniškas su manim. Jūs turite būti harmonijoje su manim. Aš einu, jūs einate, aš stoviu, jūs stovite. Mes viską turime daryti sinchroniškai ir sako, tas jungas yra švelnus. Jis nėra sunkus ir gniuždantis. Be abejo, jeigu tu nori būti po vienu jungu su viešpačiu Jėzumi, bet nori gyventi kitaip negu jis gyvena, tai tave tas jungas pradeda spausti. Taigi šita rašto vieta labiau kalba apie tai, ar tie žmonės, kurie nori būti kartu, ar jie ta prasme geba įsikinkyti vieną jungą, tai yra, ar jie svarbiausiose lemtingose gyvenimo klausimuose geba būti sinchroniški. Todėl, kai iškyla bet kokia konfliktinė situacija, žmonės, kurie yra va toj sinchroniškoj poroj, kai jie yra po jungu, o tas jungas yra pats Kristus, pats Dievo žodis, tada jie nepradeda, vienas ištraukia vienas rašto vietas, kad kitam įrodytų, jog jis yra teisus, o kitas pasima randa kitas rašto vietas, kad įrodytų, vat, sakant, su toktinio klaidas ar pastatytų jį vietą, ne. Tada jie sugeba abudu pasižiūrėti, kaip sakant, į jungą, į tai, kas juos jungia, į tai, po ko jie yra, po kieno valdžia jie yra. Ir taip išsprendžia konfliktą, taip išsprendžia nesutarimą. Nes jeigu santykiuose svarbiausia yra rodyti, kad tu esi teisus, tai tu nesi viename jungia, tu nesi nei po viešpačiu. Ta prasme, viešpats nėra tavo viešpats iš tikrųjų. Šiaip jis tau yra pagalbininkas, parduotuvė, aprūpintojas retkarčiais. Bet jis nėra tavo viešpats. Nes viešpačiu yra lenkiamas, jo yra klausoma. Taigi tie du žmonės turėtų būti harmonijoje su Dievo žodžiu. Jie abu turėtų būti sinchroniški žodžiui. Ir jeigu jie abu po vieną atskirai paėmus yra harmonijoje su žodžiu, tai jie bus harmonija vienas su kitu. Ir nepykit, kad pasakysiu, bet tai, kad žmonės vadina save krikščionimis, dar nieko nereiškia. Tai yra tiesiog etiketė. Po to pavadimu krikščionis gali būti nieko. Teisingiau, gali nebūti nieko. Tai nereiškia, kad žmogus nuoširdžiai tiki. Tai nereiškia, kad jis gerbia Dievą. Tai nereiškia, kad jis yra Dievui paklusnus. Taip, mes susipažinom, jis yra krikščionis. Mes susitokėm, nes jis yra krikščionis, o paskui neišėna sugyventi. Iš tikrųjų, Dievo žodis mus vadina tikinčiaisiais, Dievo mokiniais, tarnais, kaip nori. Nes visi šitie terminai, mokinys, tikintysis, tarnas ar dar kažkokie kitokie, jie turi labai aiškę reikšmę. Nes šitą terminą krikščionis, tai čia ne Dievas išsakė. Pagonis, kurie kritikavo Kristaus pasiekėjus, pradėjo vadinti juos krikščionimis. Bet esminis klausimas būtų tai, ar tu esi Kristaus mokinys ar ne. Nes jeigu tu esi Kristaus mokinys, vadinasi, tu savo gyvenimą modeliuoji pagal mokytojo pavyzdį. Tau mokytojas yra didžiausias autoritetas, tu iš jo mokaisi. Tu ne jį mokai, bet iš jo mokaisi. Jo žodis yra paskutinis.
Ir jeigu, sakysim, susitokė du žmonės, kurie iš tikrųjų yra Kristaus mokiniai, aš jums garantuoju, kad jie išspręs absoliučiai visus konfliktus ir padarys tai lengvai. Bet jeigu jie nėra pasišventę žodžiui, jeigu nėra kaip po Kristaus jungu, tai tik laiko klausimas. Kada santykiuose pradės dominuoti tas, kuris labiau moka manipuliuoti, kuris yra ten grubesnis, labiau naudoja jėgą ar išnaudoja kito silpnasias pusės ir viskas, kad gautų tai, ko nori. Kad įrodytų, kad jis yra teisus, kad jo yra valdžia. O ką pasakytumėte apie vyrus, tikinčius krikščionis, kurie yra visiškai pasyvus, kurie prarado bet kokią viltį, kad kažkas gali pasikeisti. Jie sako, vis tiek, man nieko nesiseka, ta prasme, aš niekam negaliu padaryti įtakos, žmona manęs neklauso, vaikai su manimi iš vis nesikalba, manęs negerbia, darbe aš esu paskutinis ir jokia gyvenimo sfera ir realiai iš įtakos nedarau. Jis tiesiog sėdi nuleidęs rankas ir nieko gyvenime nenori. Na ką aš galiu pasakyti? Būti pasyviu ir nuleisti rankas yra, kaip sakant, kiekvieno žmogaus pasirinkimas ir tai yra tas lengviausias būdas reaguoti į gyvenimo iššūkius. Ir be abejo, jis yra mažiausiai vyriškas. Ir be abejo, yra visai kita pozicija, kai tau tenka pasirinkti, sakysime, tapti geru tėvu, tapti geru vyru. Ir dar kitas klausimas, į kurį noriu atkreipti dėmesį, kad joks žmogus, mes dabar kalbame apie vyrus, neturėtų būti žmogumi, kuris keičia ir formuoja savo gyvenimą, atitikdamas tiesiog kitų norus, kitų lūkesčius. Ta prasme, jis neturėtų gyventi kaip reakcionierius. Tai yra, jo gyvenimo pasirinkimai neturėtų būti tiesiog reakcija į žmoną, į vaikus, į gyvenimo aplinkybės, į įvykius. Štai kodėl dar kartą pabrėžiu, taip svarbu mokinystė būti Kristaus mokinio. Aš esu Kristaus mokinys, aš tai pasirinkau ir mano gyvenimą modeliuoja mokytojas. Teisingiau, aš pats modeliuoju savo gyvenimą pagal jo pavyzdį. O ne dėl to, kad vienai per kitaip nori mano vaikai, mano žmona, mano uošvienė, nežinau, darbo kolektyvas ar dar kas nors. Tai vat klausimas, ar tu turi tą savo gyvenimą šerdį? Ar Kristus tikrai yra tavo viešpats? Nežiūrėkite, jeigu kažkas, bet kas, daro tau tokią įtaką, kad tu dėl jos keitiesi, bet tas kažkas nėra Jėzus Kristus, vadinasi, tas, kuris tau daro įtaką tokią, kad tu keitiesi ir yra tavo Dievas. Ir viskas. Vadinasi, aš savo noru atidaviau savo gyvenimo vadeles į kitų žmonių rankas, ir aš tampu toks, koks jiems esu patogus, kokiu jie nori mane matyti, nes jie mane veda ir nukreipia per gyvenimą. Ir tai, kad aš nuinu į bažnyčią, retkarčiais nieko nereiškia, nes realiai aš klausau žmonių, bet ne Dievo. Ir todėl čia galbūt ne tas yra pirminis klausimas, ar ten aš labai patinku savo vaikams, ar ten aš labai patinku savo žmonai, bet pirmas klausimas turėtų būti, ar aš esu toks vyras, kaip Dievas mane mato. Ar man tai yra svarbu? Ar tai nukreipia mane? O visi kiti dalykai eina po to. Tiek daug vyrų, aš kalbu apie tikinčius vyrus, yra absoliučiai vieniši. Jie bijo parodyti savo širdies stovį, savo širdį bet kam, nes nesijaučia saugus. Gyvena tokių izoliuotų žmonių gyvenimą, nors gali gyventi ir šeimoje. Ir net nesitiki, kad juos, jeigu pamatys tokius, kokie yra iš tikrųjų, kas nors supras, priims, pamils. Bet mums reikėtų rimtai pažiūrėti tą Jėzaus teiginį. Sako, jūsų tradicijos ir papročiai padarė Dievo žodį neefektyvų. Tai yra jūsų kultūra, visuomenė, visuomenės standartai, visuomenė iškelti standartai anuliavo Dievo žodžio veikimą jūsų gyvenime ir dėl to jūs esate tokie nelaimingi ir nusivylę. Ir aš manau, kad didžioji dalis vyrų mūsų visuomenė kovoja tą vidinę kovą nematomą. Jiems reikia arba tapti tuo vyro paveikslu, kokia šiandieninė kultūra, šiuolaikinis pasaulis jiems pristato, arba reikėtų pasidomėti, ką vyriškumu laiko Dievo žodis ir kažkokį variantą pasirinkti. Ir priminsiu, čia negalima vėl paneigti to paties Jėzaus perspėjimo. Sako, jeigu tu pasirinki pasitikėti, siekti ir stengtis tapti tuo,
ką iš tavęs nori padaryti šiandienė kultūra, tai Dievo žodis neveiks tavo gyvenime. Gali tai užmiršti. Ir priminsiu, jeigu tu leidi, kad tave įtakotų va, tie būtent šiuolaikinės kultūros standartai, kad jie tave modeliuoja, jie tave keičia, tai tuo pačiu tu sakai, Jėzau, tu nesi mano Dievas. Va štai, kultūros standartai yra mano Dievas. Nes jie man daro įtaką. Jie mane keičia, aš jų klausau, o tavęs aš neklausau. Jie vadinasi, man yra svarbiau negu tu. Mano šeimos istorijos man yra svarbesnės. Mano žmonos norai man yra svarbesni. Jie yra mano viešpats. Jie iš manęs formuoja tą asmenybę. Ne tu, Dieve, ne tavo žodis. Raštas mums sako, kad mes pažintume visus tuos gerus dalykus, kurie yra į mūsų įdėti. Ir lygiai taip pat, kad pažintume visą tą gėrį, kurį matome kitose žmonėse. Ir žinot, aš dažnai atsisėdu ir savo maldos metu dėkoju už žmoną. Ir aš dėkodamas Dievui tiesiog vardinu. Aš dėkoju tau, kad yra tokia, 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 kad ir tada va taip pasielgė. Ir tada man buvo maloni ir švelni. Ir aš viską taip prisimenu, kadangi mes daugiau negu 40 metų gyvenam santuoką ir mūsų santuoka yra tikrai laiminga. Ir žinote, kartais, kai būna taip, kai mes kažkur susikertam, kad jį kažką padaro ir mane nuliūdina ir aš noriu ant jo supykti, mano mintis iškyla tie sąrašai. Visi tie geri dalykai, visas tas gėris, kurį matau joje, ir aš netgi negaliu pykti. Galiu pasakyti, kad visame pasaulyje, tame, ką mes šiandien vadiname krikščionybė, bažnyčios gyvenimu, daugybė problemų kyla dėl to, kad žmonės iš tikrųjų nėra pasišventę Kristaus mokiniai. Jie gyvena savo pačių gyvenimą, nori, kad Dievas jiems padėtų daryti tai, ką jie nori daryti. Ir dažniausiai gyvena tiesiog reaguodami į tai, kas vyksta jų gyvenime. Išmeti iš darbo, nu kažkokia reikia greitai kitą specialybę įsigyti. Atsitiko vienas dalykas, tai aš reaguoju taip. Atsitiko kitas dalykas, aš reaguoju taip. Jie gyvena būtent, žinot, kaip tie kamoliukai, kurie vat, atsimuša į sieną, vadinasi pakeitė judėjimo kryptį. Tai yra toks reakcijų gyvenimas. Tai nėra Dievo vedimas. Vadinasi, tas žmogus nesuvokia savęs Dieve, negirdi ganytojo balso ir nedaro tokių sprendimų, jis nevedama šventosios dvasios. Jo visas gyvenimas, nors jis vadinasi krikščionimi, tikinčių žmogum, yra tiesiog reakcija į įvykius. Taip gyvenantys žmonės tikrai neužima tos proaktyvios pozicijos, kad sąmoningai transformuotųsi, tai yra panašėtų į Kristaus atvaizdą ir pavidalą. Tai yra, kad Kristus vis labiau per jų sielą ir kūną būtų išreikštas ir matomas. Ir gyvendami būtent taip, kai tiesiog reaguoja aplinkybės, iš tikrųjų tokie žmonės, jie iš tikrųjų degraduoja. Visa tai, kas yra gera, silpsta ir slopsta. Štai kodėl vat, būtent taip gyvendami žmonės neatsilaiko prieš kokią nors, sakysime, seksualinį pagundimą. Jie įsižeidžia ir supyksta, kai kas nors nepagerbė jų taip, kaip jie norėtų būti pagerbti. Noriu atskirai pakalbėti apie tai, kodėl mus taip markiai supykdo, kai kas nors vat, nesutinka su mūsų nuomone, kai mūsų nepripažįsta. Aš jums noriu pasakyti, kad jeigu tu nesi atviras kitų žmonių patarimams ir įtakai, tai tu meluoji savo, sakydamas, kad tu esi atviras Dievo patarimams ir įtakai. Jeigu žmogus yra uždaras, užkietėjęs ir nelinkęs keistis, nelinkęs priimti pamokymų iš žmonių, jis lygiai toks pat yra uždaras, užkietėjęs ir nelinkęs priimti pamokymų ir iš Dievo. Ir tada koks yra tokio žmogaus gyvenimas? Jis yra įstrigęs. Toks žmogus negali eiti jokio žingsnio į priekį, nes jis neturi kaip. Tam, kad eitum į priekį, reikės eiti kažkais naujais keliais, eiti į naujas teritorijas, daryti tai, ko niekada nedarėjai. Ir žinoti, reikės sužinoti tai, ko niekada nesužinojai. Bet žmogus yra uždaras, bet kokiai naujai informacijai, bet kokiai naujai įtakai, bet kokiam šviežiam vėjeliui. Jis pasmerkė save gyventi va tokiose kapinėse. Ir dažniausiai toks žmogus, netgi tikintis, turi pasiteisinimą, nu, sakysime, jo va toj kažkokioj tai socialiniai kultūroje. Pas mus visi taip daro, pas mus visi taip galvoja, visi vyrai taip elgiasi, visos moteris taip elgiasi. Tokiam amžiui visi va, turi va, pasiekti tokį gyvenimo etapą ir ne kitaip. Ir viskas.
Ir jeigu aš atitinku tą savo aplinką, vadinasi, su manim viskas yra gerai. Ir taškas. Ir toks vyras, jeigu tai yra vyras, tikrai neklausys savo žmonos, negirdės vaikų, ten bendradarbio ar dar ko nors, jis tiesiog priešinsis ir aktyviai kovos prieš bet kokią įtaką. O ta įtaka gali būti labai gera. Bet koks pasiūlymas, kad jam reikia keistis ir išmokti kažko naujo, jam bus, žinote, kaip ta raudonas skuduras buliui. Jis būtinai kovos prieš tai, piks. Ir tokie žmonės labai dažnai sako taip, aš nieko neklausau, jokių žmonių, aš tik Dievo klausau. Jok žmogus mane papasakos, man Dievas tiesiai viską pasako. Aš asmeniškai didžiąją savo gyvenimo dalį iki Dievo buvau vienišius. Dėl tokios agresyvios ir labai žlugždančios aplinkos, kurioje augau kaip vaikas, vienintelis dalykas, kaip aš galėjau kažkaip išsaugoti pat save, buvo atsiriboti ir užsidaryti. Ir jau paskui, kai pasidariau didesnės, buvau jaunuolis visokiose kompanijose, kur dalyvaudavau, jog žmogus nieko apie mane nežinodavo. Kai man užduodavo asmeninius klausimus, visada juos nukreipdavau ir niekam nerodydavo savo širdies, nes buvau labai nesaugus. Nežinojau, ką reikia daryti, nes aš tada neturėjau įrankių, aš nepažinau Dievą. Ir man, va tada, kai jau įtikėjau ir supažinau su Dievu, su jo žodžiu, vienas iš didžiausių mano gyvenime įvykių buvo tapti mokiniu, leisti, kad man kažkas kažką pasakytų, taip žinia, kad mane mokytų. Kad mane mokytų žmonės, kurie moka daugiau už mane, kurie žino daugiau už mane. Jeigu grįžti prie santuokos temos, aš galiu pasakyti, kad vat yra teiginys, kuriuo naudojasi kiekvienas religinis įstrigęs toks veikėjas. Moteris turi paklusti vyrui be sąlygų ir taškas. Bet jeigu tie žmonės pasivargintų, kaip sakant, paskaityti, kas aukščiau ten laiške yra parašyta, yra frazė, pakluskite vienas kitam arba nusileiskite vienas kitam viešpatyje arba gerbdami viešpatį. Ir vyrai per amžius buvo išmokyti galvoti, kad jie turi teisę reikalauti, kad moteris jiems be žodžių paklūstų. Nežiūrėk, tai Dievas, kuris sukūrė tiek vyrą, tiek moterį, kiekvienam iš jų yra numatęs pašaukimą, likimą. Tuos gerus darbus, kuriuos kiekvienas iš jų gali padaryti, dažnai galvojama taip, tam, kad vyras galėtų įvykdyti savo pašaukimą, o tai yra laikas svarbu, moteris turi pasiaukoti ir tiesiog padėti vyrui, nu, kaip sakant, tiesiog būtų tokiu, kaip sakant, kaip ir antrarūšių priedų. Bet jeigu Dievas jiems kažką abiems įdėjo į širdis, ir tai gali būti skirtingi dalykai, taigi vienas Dievas aprūpino visko, ko reikia, kad tiek vyro, tiek moters likimas išsipildytų ir jie nėra nei konkurentai, ir jiems tikrai abiems užteks vietos tiek gyvenime, tiek pasaulyje. Ir toliau apie tai pakalbėsime kitoje laidoje. Geros dienos, būkite palaiminti.